Visų pirma, tai norėčiau labai padėkoti Kauno technikos profesinio mokymo centrui už tai, kad leido pasinaudoti jų stendu. Na ir čia gyvena labai protingi žmonės. Kas šiek tiek nustebino, tai kokia šiuolaikinė įranga ten pas juos yra. Žodžiu, nuoširdžiai galiu pasakyti, kad galite ramia sąžine stoti į tokią mokyklą, išmoksit viską, ko jums reikia ir dar daugiau. Ir plius dar gerai laiką praleisit, nes aš nežinau tokioje aplinkoje, kaip galima negerai laiką praleisti. Taigi atvykome į, kaip ten sakė vadinasi, Kauno technikos Mokymo centras. profesinio mokymo centrą. Čia turi jie stendą, visiems varomiem gali priekiu galų varomiem ir šiaip stendas yra ne kažkoks tai prasčiokiškas. Tai čia daktarėlis mūsų atvarys ir sumapins iki galo mūsų starletą, jeigu jisai atlaikys. Kartais užtrunka, tu užkrauna ir požiūrė, va, išmeta ką. Tu, va. Ratlankio mušimas radenis. Ir mes matome, pažiūrėk, kiek milimetrų dalių, pažiūrėk, muša ratas. Užfiksavo padangos yra pažeidimai. Depression kažkur yra. Net kiek matome, kiek nusidėvi padangą, nelygį gali matyti. Nu, čia rodo, kad ten nėra nieko. Jeigu akivaizdžiai mes matome, kad Jo. nėra. Bet stendas irgi mato, kad padangos krašto trūksta. Ir pažymė irgi protektoriaus gylius. Gerai, matoma, raudonas yra kažkas su dėvėjimu, žalias yra kažkas yra pažįsta šone. Rato šone. Matoma, yra pažeidimas to vietoje. Dabar, kadangi ne viršuje, tai aišku, šitoje vietoje yra duobė. Ai, nu biškį jo Ja, matosi. bet jeigu Bet taip ta iš akies prasme, užmetus, nematytum. nu tai neatkreipsi dėmesio o Ja, čia. o čia Vastenas pasako, kas yra blogai ir kur yra blogai. O, guzas. Na, ja, pabrauksiu ranką tą guzą. Jo. Jau tik Čia, nors. bet čia ta prasme, nu labai nedaug ir jisai pastebė tokį Ja. dalyką čia, nu kur ne taip, kad akivaizdžius Ja, kažkokius tai tik tai žinai, tai mato. bet pirkdamas padangą, pažiūrėjau, nepamatysi, kad ten yra tokios nelygumas. O Jo. realiai yra. Yra mušimai. Ne tik visokios yra dieninės, šonės mušimus galima matyti. Vašovo ratlankio šonai kaip muša. Man matosi, kad yra smarkiai kažkas yra palinkę. 21 amžius, ne? Nu. Ne, tai aptariant, kiek ant tų arklių galima sukurti sąnašką. Kiek nori, jis sakys, kiek duos. Bandom ir viskas, nu tai kiek bandom arklių šiandien įvaryti? 300? Tai aš nežinau, kiek pagal taip, kaip jinai... Kiek buvo tada, kai sukai paskutinį kartą? Tai aš sukau ten su 0,4 barų. 116 kW. Čia vyra dar, man atrodo, kreivys. Kiek bėgim baigysi, pavyzdžiui? Vis tik bėgim. Kokiu greičiu? Su šito dėžė nežinau, bet kaip su ona penktu bėgiu apie 200, tai su šitu ketvirtu bėgiu. Nebuvo mes vairo tada, viskas gerai buvo. Ne, dabar nebuvau nieko. Aš ten pūstelėjau vieną, du barų buvau pūstelėjęs. Užsipučia palakom, kai dabar? Nuo 2,5 gal, tai jau ten Kažką dar. galėtų užsipūst. Aš kaip jam baigia turbą didinti už. O dabar palakom, kas spyruoklis viengubas ar dvigubas? Viengubas jo, bet tik tai ten jos dvigubai kietesnis negu originalis. Tai kiek sukam? Kiek apsukų? Kiek sukam motorą? Aš žiūrim pagal kreivę, jeigu auga dar ten viršų. Tai aš manau jo, nu ta prasme vis tiek tu labiau supranti. Bet jos ten tikrai nemanau, kad kažkoks bus stabdis tos Žinai, spyruoklis. Neužplokas. Tai metam stavkį tada. Ką? Iš ledų metam stavkį. Kiek arklių bus? Su programuotoju mes stavkę sudėtingą, nes jis gali pasakyti, kiek nori pasidaryti. Ne, bet dabar prasme, sveiku protu, kiek dar. Aš girdėjau randą kokią 300. Ja, bet ta turba gali 300 nešvežti, aš taip įtariu. Ką, ką 0,4? Jo. Bet ten... Dušiam? Dušiam, jo, realu. Gali būti, kad ten, žinai, nebus taip, norėtų. Čia jeigu norėtume.
kokietą kokią nors, biškį piktesnį. Nu va, kad aš biškį kažkaip paskubėjau ją paimti. Ten vieną milą įdėti transporovo tada. Taip. Būtų gerai. Pustos labai ten panašiai, tai būtų paustas štukas. Vis to nereikia, kad žemai pustų. Klausimas teplausiu, bliskus. Kai ar dėjai, kokio tipo buvo? Kondaratinis ar velnus? Jis suka diržas. Teplausiu, rublį diržas? Kai čia taip sugalvoti. O kiek škyvo dydis buvo, tu prasme, procentais? O patinis ar ne yra žaiždė? Nu, škyvas ar patinis. Diržas kornelis turi galvoje. Ir tas, kuris siurbė yra, palyginti praktiškai vienas prie vienas. Tas pats, jo. Gal ir neiškės urganėjimas. Matai, kad to siurblio nepersit. Tikiuosi, kad tai atlaikys, nes taip lyg tai nesiskundė su siurbliu nieks. Nu, bent jau pirmiau užkrenta velnės. Pirmą velnį nepamėt. Nu. Žiūrėjai teplų, jau? Nu, dabar nežiūrėjau, bet aną dieną prieš porą dienų gal. Varo 178 arkliai ir kažkokia labai nesveika kreivė. Kažkas žodžiu ne to, nes labai tiesiog krenta iš karto gale. Ir bandysim velenėlį pasukiotą, žvaigždę mano reguliuojama. Dabar prasuksim kelis kartus, kad ta prasme užtvirtint tą galę, kad tai reiškia tos galios ten. Nu, kad matytumėm, kas pasikeičia, kai žvaigždutės laipsnis pakeičia. Su Subaru, kad ties mažesnis lieka daugiau negu kitą. Jo, bet tą Subaru, kad mes išsprendėm tą problemą. Ką? Sirpimo vamzdynas buvo blogas. Visą guminę žarną, karočiai, 7,5 ten jau, kaip nežinau. Pusantro baro per vidurį durį ir 1,3 gale. Čia 1,3 baro. Gerai, pasirašom.
nešu. Jau buvo spamirinavo. Manysim nuimti mano modą, gali būti, kad čia glušina jisai. Buvo, barsas. Neleidžiu dujom normaliai išėti. Tai viršui čia užpūtėjom 1,5 baro ir žodžiu vis tiek krenta viskas. Tai prapėjau jums skylę dabar, manau, užtaisytą. Tai žiūrėsim, kas pasikeis. Būtų labai faina čia išvyst kažką tai kylančio. Per 3 laipsnius ir žiūrėsim, kas pasikeis. Atspėjau, reikia vėjo. Da, sumažėjo, ne? Ja, kiek sumažėjo, mačiau bent jau. Palauk, juoda dabar. Juoda, o prieš tai raudona. Taip ankstinius praradom kilovačių, dabar pavėlinom. Per 2 laipsnius. Tai pavirinom dar šiek tiek. Tada dar šiek tiek daugiau galios išlindo. Dabar dar šiek tiek pavirinom. Ir žiūrim, kas bus dabar. Ai, ne taip toli išsikrono čia tų. Tai dar kartą ačiū Kauno technikos profesinio mokymo centrui ir aišku daktarui labai didelis ačiū. Kol kas apsieisim su 180 kW tų menkų ir ateity žiūrėsim, galbūt pakils jie dar daugiau po kažkokių patobulinimų. Thank you.
Biškai net laikė vienas dalykas, mūsų lūpytė nuplaišo. Gerai, kad nedingo dar, tai gal dar pavyks mane atstatyti. Reiks gal vėl samarėzai susukti kaip ana. Tai žiūrim, kad čia turim starleto apačioj, ką pamatyti galim negero ar kažko tais naujo. Tai iš esmės nelabai kas naujo, čia kaip ir drėko, taip ir drėksta šitoj vietoj nuo ten, žodžiu, tas tipaliukas ir taip ir neaišku, kol kas dar nežinau. Toliau viskas kaip ir normaliai, daugiau nieks niekur nedrėksta, čia tik taip per mūsų tą išvestą alsoklį jau irgi lašiukas kabojo, tai kadangi aišku mes pučiam pusantro baro ir to slėgio variklio viduje atsiranda biškį jau daugiau. Daugiau jau išeina ir kartu, kadangi ten irgi tas tepalas plakas ir jau garai ten gaunasi to tepalo, tai su tuo oru išeina ir cipaliuko po biškį ir čia gali vienas kitas lašiukas nukapsėti, nieko čia blogo. Jeigu čia būtų viskas apsišykę jau tepalo, tada tai jau būtų rodumo, kad kompresija eina per žiedus kažkur, tai kažkas tais ir reikštų, kad žodžiu kažkas atsitiko nelabai gero. Toliau čia tas išmetimų, tai viskas kaip ir aišku, mes čia tą išpjovėm. Šiaip jau pagal viską, pagal tą galę, tai čia reiktų pasirodo, kad didesnio vamzdžio išmetimo, storesnio. Aš galvoju, kad 60 kažkaip čia bus per akis čia. Nu, aišku, pagal galę yra tie visi diametrai, ten ir dydžiai, ir turbinos dydžiai ir taip toliau. Kiek tu tos galios, ne pagal tai, koks variklis, bet pagal tai, kiek galios yra. Kadangi, kad tą gali išspausti, reikia to pačio oro kaip ir bet kokiam varikliui. Tai vienu žodžiu, du žodžiai, kad reiktų didesnio diametro išmetimo viso. Bet esmė tame, kad visur galima kur patobulinti, kad dar išgautumėm ir pasiektumėm tuos 200 kW, kuriuos aš čia svaigau, kad pasiekt. Tai, aišku, yra tikrai įmanoma ir kažkur tai yra ta problemėlė, arba visur po biškį yra tos problemėlės, dėl ko mes tiek neišgavom, bet 180 ir 200 nėra taip toli. Ir bet kokio atveju čia jau vien pagal skaičiukus yra, tarkim, išmetimas per plonas vamzdis, tada lygiai tas pats yra čia, kur aš tą susiaurėjimą padariau, nes nebuvo kaip kitaip gražiai padaryt. Tai irgi šita vieta čia tikrai nieko gero neprideda. Tada droselinė sklendė. Ir reiktų irgi didesnės pagal tokią galę, čia net be žodžių, ten iš vis jinai mažytė pagal tą, pagal kilovatus. Tada įsirbimo kolektoriai ten irgi pamodinti galima būtų, ten kaip yra dabar aštrus kampai, kur yra įronerius išeina iš plenimų. Ir norint, mums kažką tai gero išgaut, kad ta kreivė, kad variklis kvėpuotų aukštose sūkiuose. Aišku, jis geriau kvėpuoja negu anksčiau, bet ta prasme, negu kaip pirmą kartą mes viską padarėm, kur palikę buvom tos velenėlius ir taip toliau. Bet, kad dabar su tiek barų kvėpuotų dar, vis dar kvėpuotų, tai vat yra tokių visokių modukų, kuriuos reiktų padaryti. Turbina taip pat reiktų verkiant jau keist, nes šitą turbiną neveš. Nu, praktiškai, nežinau, įmanoma, aišku, gal jai kažkaip tai išveš tuos 200 kW. Bet jinai šiaip bet kokiu atveju yra per maža ir šitam setupui per maža, ją užpučia labai anksti, mes specialiai mažinam tas lygį žemesniuose sūkiuose, kad tiesiog nebūtų grėsmės ten dėžiai subirėti ir panašiai, nes žemuose sūkiuose daug pūst, taip sakant, galios turėti nėra saugu, ne tik čia kokiam varikliui švaistikliam, to labiau, kad dabar švaistikliai viskas ten ok, jie laikys ir stumokliai laikys. Tai tada eina iš eilės kiti dalykai kaip dėžė, kuri nėra pati tvirčiausia. Ai, taip pat ir velenų kaklai. Tai vienu žodžiu. Reiktų va taip padaryti tokius modukus, kad pasiektos 200 tą gražų skaičiuką, bet kol kas tai taip pasivažinėsim, o kažkada ateityje galbūt ir pamodinsim. Tik tai va tas ir yra, kad neužtenka vieno kažkokio moduko, reikia viską padaryti. Ir tada bus normaliai progresas, nes ką padarysi visą išmetimą, tai gausi ten kokią 10 ar maksimum 20 arklių. Tai ką tie 20 arklių, kaip ir gal ir verta, bet ta prasme, jeigu daryti, tai daryti. Ir to labiau, kad po kiekvieno modo realiai reikia mapinti iš naujo, aišku, ne nuo nulio, bet iš naujo. Ir įsriegėjom dar lipą su nerūdijančio plieno varščiukais. Šį kartą nelys rūdelis, tai praeitą kartą su paprastais, kai susukau. Čia vis nubėgdavo rūdelės, tokios rodos. Vieną dar moduką reiks
atdaryti atgal šitą kapotų pakėlimą, kad ir kaip tai atrodo kietai, bet mes jį žodžiu gražinsim į pradinę padėtį už tai, kad fizika veikia truputį kitaip negu Luko galva kartais. Iš esmės tai kaip važiuojam žodžiu, vėjas pučia, čia slysta kapotų ir ties šitą vietą, kadangi mes nu, skrodžiam tą orą ir jį praplečiam, tai jisai nori susitraukti. Nu, žodžiu, šitoje vietoje gaunasi didesnis slėgis negu atmosferoje ir kažkas tokio bent jau. Ir gaunasi, kad jisai čia jau nuėjęs, jisai nori, nu, to prasme, jis visur bando, kur tik tai per visus plyšius į vidų patekti. Ir taip pat čia šitos yra grotelės, kur į saloną pučia vėja, tai kaip tik yra paaiškinimas, nu, tiksliau patvirtinimas šito dalyko, kad jeigu mes išjungiam pūtimą, bet važiuojam su mašina ten, nu tiesiog važiuojam kažkokiu greičiu, greičiau ten, kuo greičiau realiai tuo labiau. Tai išjungus pūtimą vis tiek pučia per rangas mum, už tai, kad šičia gaunasi slėgi šitoje vietoje. Reiškia, slystantis oras bando kažkur pasidėti ir jisai pasideda, išeina per šitą, nu žodžiu, ventiliacijos tas angas. Tai va čia yra paaiškinimas, kodėl ir kartu patvirtinimas, kad tai iš tikrųjų yra faktas, kad čia slėgi susidaro. Ir gaunasi, kai mes pakeliam galą kapoto, tai iš kapoto, iš po kapoto einantis žodžiu visas oras bando išeiti čia žodžiu per šitas vietas, bet kadangi čia slystantis oras slėgiai kelia čia, tai gaunasi, kad čia nei jisai bando išeiti, nei jį čia stumia atgal, o finale stovi vietoj tas po kapoto oras. Nu, aišku, jisai taip jau nesustoja visiškai, bet smėtame, kad čia daugiau priešingai nenaudos, o tik tai bėdos. Ir norint kažką tai gero išgauti iš šito reikalo, tai čia žodžiu, pjaut skylę kokią kapotą reiktų, arba ten čia gal šonės par ne angas. Nu, esmė tame, kad ne tik, kad čia pakėlėjai, čia viskas zeba gaunasi, bet vat, reikia biškį ir pasugalo. Tai kol kas nuleisim žemynės, čia nu, iš esmės viskas čia kaip ir yra gerai, aš tik pakėliau dėl to, kad stovint, ta prasme, vėstant mašinai, išeitų kažkur tas karštas oras. Tai jisai, jo, gal biškį ir geriau čia jisai išeidavo, bet, nu, per šonus realiai irgi jisai kuo puikiausiai, manau, išeina per tos šitus tarpus. Na, tai didelis ačiū mūsų daktarėliui, kur galit rasti, žodžiu, aprašymę ten nuorodėlę į jo Facebook'o puslapėlį ir kreiptis tokiais klausimais, kaip, vat, kaip Starletas. Taip pat didelis ačiū už Dino stendą, šitai Kauno technologijų žodžiu profesiniai mokyklai. Ten jie šiaip nustebino visokių gerų dalykėlių turi. Na ir kol kas bandysim važiuoti su Starlečium, tikėkime jisai puikiai mums tarnaus. O su laiku galbūt padarysim tuos ir kelis modukus, kurie mums galbūt leis pasiektos 200 kW. O gal ir peržengt, o gal ir nepasiekt, o gal mes ir nedavažiuosim iki tos tų modų. Kas ten žino, bus matyti. Bet kol kas važiuoja smagiai, viskas smagiai. Ten aišku šiek tiek lengvų ten korekcijų reikia dar pasidaryti ten ir panašiai. Ten dėl šalto kūrimus ir visokio, šalto karšto visokių ir panašiai tų kūrimus ir taip toliau laisvų apsukų, bet viską ten jau didumą jau pasidariau ten. Ta prasme, nu ten toks yra žaidimas, ten negali ten taip atsisėdai vienu sėdimu ir viską padaryti, nes ten turi atvėst variklius, pašilt variklius, važiuot, nevažiuot, įsirbimo aukšta temperatūra, žema temperatūra, ten tų žodžių daug yra labai niuansų. Bet iš esmės pagrindas tai yra mapastas, kad galėtum jums spaust, kad kiek jisai tų kilovatų padaro ir panašiai, tai viskas tas yra padaryta ir likę tik smulkmenėlis. Na ir ką, manau, varysim užsipilt kuro, nes tas bakas labai greit kažkaip ištuštėjo. Smiga tikrai virš 10 litrų sąnaudos, to labiau, kad čia kai tik pasidarai ten nusimapina, jau reik praliek palakstytas pat ten kur čipavimo irgi, o čia kaip geriau eina, dabar reik palakstyti. Tai kai žodžiu lakstai, tai ir kuro daugiau valgo. Aišku, tas lakstymas irgi ten, nu, nežinau, ar čia kažkam įdomu, neįdomu, bet iš esmės ten, kur mieste nardyti ten tarp mašinų, čia žinai, čia tik taip milimetrais praeit, tokių dalykų niekad nedarau, nedarysiu ir nerekomenduoju niekam daryti.
Bet, ta prasme, kai visiškai laisvas plotas ten, nėra tų mašinų, ten matai viską, matomumas puikus ten ir panašiai, tai spusteltų vienu bėgiu ten, užlaužtų biškį apsuką, kartais susigundai. Tai jo, bet aišku, čia labai reikia stipriai stebėti. Ir esmė tame, kad mano tos, nu čia grįžtant prie tų avarijų, tai visos tokios visiškai debiliškos, kur ramiai važiuoji, arba ten važiuoji atgal ten kažkur, tai ten ir nu, tokios visiškos žioplos absoliučiai klaidelės. Ne tai, kad ten kai kažkur tai reiks susikoncentravus ten būtų, būtent kai ar ten kai greit važiuoji, ar ten kažką, tai niekad nieko nebuvę. Bet vat, žodžiu, nu aišku, čia tos avarijos kita tema ir šiaip nesvarbu. Bet kokiu atveju svarbiausia, tai žodžiu, atsakingai važiuoti yra. Kad ir kaip važiuoji, bet važiuoti atsakingai. Ir mano bent jau tokia vat, viena iš didžiausių taisyklių vairuojant, tai kad ir ką tu darysi tam kely, kitas neturi jokio jaust tavo įtakos, kad ten tarkim tu užkiši kažkam, jam reiks stabdyti ten ar kažką. Tai esmė, kad aš stengiuosi taip vairuoti, kad kitas nieko neturėtų pakeisti, ką jisai, kaip jis vairavo, kaip jis važiavo, ar aš čia pravažiavau, ar aš ten pralikiau, ar aš ten pranėriau, ar ten, nu, ten tų nardymų, tai aš vis nelabai ten darau. Bet esmė, kad kitiem vairuotojam nesukeltų jokių ten kažkokių avarinių situacijų ir panašiai, tai va, čia mano tokia pagrindinė taisyklė, kurios šiaip labai mažai kas laikosi ir greičiausiai dėl to, kad mažai kas laikosi ir kai matai tokį pavyzdį, tai ir tu taip vairuoji. Arba, pavyzdžiui, ten laukia kažkur tai įsukti į, nu, ta prasme, kad ir į juostą ten reik persirikiot, arba sustoji, rodai posūkį, nes prieki kitis, kad reikia tavo važiuoti, tai, nu, ką kiti, tai ten kiša, ten dar kažką, ten net nerodo posūkio, ten po biškį taip lenda, aš čia biškį taip, po biškį taip įlysiu ir niekas čia nesuprasi, važiuos. Žodžiu, nu, tai aš tai laukiu, kol ar posūkį jungia savo ramiai, arba kol sustojas kažkas, kas dažniausiai nesustoja, arba po kurio laiko sustoja, arba kol pravažiuos visos mašinos ir bus tas tarpas normalus. Tai sugaišti ten tą kelias sekundės, bet užtat tu esi padorus vairuotojas ir pats jautiesi gerai dėl to, aišku, dėl kartais susinervini, kad nieks neįleidžia, bet ne, aš iš tikrųjų tai aplamai, kai toks ramesnis žmogus, tai neįleidžia, tai neįleidžia, nu palaukiai 10 sekundžių ir įvažiavai. Nu žodžiu, niekam čia turbūt nebuvo įdomu tas reikalas, bet nu bet, ką žinau, tos darnos kelytai, bet kokiu atveju visiems rekomenduoju. Dėl toksado reikaliuko, tai žodžiu, būna, kad vis tiek tas grenčia antras bėgis, aišku, ne taip dažnai, kaip prieš tai buvo, bet nu to progreso nėra labai didelio iš tikrųjų. Nes ta prasme, kai aš įdėjau tą dėžę, tai tada visada jis įsigrenkštė, paskui kažkaip tai beveik pranyko, nu, taip kaip ir, bet išlyzdau, tada supyliau tą priedą, tada kaip ir nieko nebuvo, bet, nu, žodžiu, esmė tame, kad dabar rečiau, bet vis tiek išlenda, būna kartais įsigrenkštė. Ir dar vienas dalykas ten, kad taip tą garsą sumažina, nežinau, gal kitiem ten sumažina, nesumažina, esmė tame, kad pas mane, kai kurie bėgiai girdisi, kad nu, tas toks tiesiog garsas, nu ir ant senos dėžės tarlėt irgi tas pas būdau, bet būdau, kai važiuoji ten, tik, kai ramiai važiuoji, kažkiek tai biškį gazo ten duodis, jis viena vieta, iš dėžės girdisi užimas ten toksai. Ten nieko, žodžiu, paisaus nėra, kad tik tai, kad nepašalino to užimo, tai žodžiu, ten, nu, esmė tame, kad tas priedas tikrai stebuklų ten nieko nedaro. Kažkiek tai padeda. Nu jau, galiu pasakyti, kad padeda kažkiek, bet savaime aišku, jisai neremontuoja dėžių ir ten dėja, žmogeliukų nieko nėra. Nu, nebent ten tie žmogeliukai nuo būsto ir 108 kW starleto biški susisuko jiems šaratai arba įsitaškė visi ten nuo tų dantračių prie sienelių ir nieks dabar nėra kam remontuoti. Arba išėjo atostogų dar prieš tai, kai sužinojo, kad čia bus 180 kW. Žodžiu, visai čia gali būti. Bet stebuklų nėra, jeigu kažkas sugedo, tai reikia remontuoti, o ne priedus pildyti.
You know.